Pirmą kartą gyvenime kalbu ir prieš kamerą, ir dar prieš visus, tai labai iš tikrųjų jaudinuosi, bet visiems norėjau perduoti žinutę, kad Aljanso ekosistemos narys tai yra kažkoks kosmosas, nes pati asmeniškai vienus metus pati užsiimu saviugdą ir neturėjau jokio žmogaus, su kuriuo galėčiau kalbėti apie saviugdą ir visus šitus dalykus. Ir kai atėjau į Aljansą ir tapiau nare, ir iš tikrųjų per tuos 2 mėnesius tokį progresą padariau savo gyvenime. Ir dabar čia sėdžiu ir tikrai esu be galo laiminga ir su emocijom gebu susitvarkyti Aljansų ekosistemos dėka ir aplinką pakeičiau. Iš tikrųjų labai esu dėkinga ambasadoriam, kurie mane palaiko ir skatina progresuoti toliau. Ir kiekvieną kartą, kai susipažįstu visų naujų narių, na, kiekvieną savaitę susitikimų metu, tai pastebiu, kad kiek jiem duoda Aljansų ekosistema ir visą tai ir man duoda asmeniškai, nes džiaugiuosi ir dėl jų, ir duoda teigiamas man pačiai emocijas ir pati progresuoja. Tikrai rekomenduoju visiems susirašyti į Aljansų ekosistemą, kas dar nesate, nes ir pati asmeniškai labai bijau kalbėti, bijau viešumos. Ir kitą savaitę jau vedu pati konferenciją, suorganizavau, tai 2 mėnesių progresas, ta prasme, man kažkas nerealaus.